Daugeliu lietuvių Kaunas turi ypatingą prasmę. Juos vienija krepšinis, emocijos, pergalės, euforija, žalia spalva, mano komanda. Ar tu tarp jų? Nepraleisk nė akimirkos. Eurolygos diena laikinai traukiasi iš Žalgirio arenos ir 24 sek žurnalistų komanda Donatas Urbonas, Kęstas Rimkus. Šiandien sveikinamės iš 15 min studijos Vilniuje dėl paprasčiausios priežasties. Žalgiris žaidžia Kazanėje. Kazanėje žaidžia su Unix ekipa, bet Eurolygos diena bus tikrai šauni, kadangi mes jums papasakosime, kaip Kazanės Unix Kaune į Žalgirio kalėdas vogė. Taip pat pasakosime, kokią svarbiausią žinią išvažiuodamas į Kazanę paskleidė Šarūnas Jasikevičius. Paruošėme reportažą apie sunkų Kavaliausko kelią į Žalgirio gerbėjų širdis, taip pat apie Milaknio rusišką prisiminimą. Ir turbūt įdomiausia Eurolygos dienos dalis, tai yra pokalbis su seniai matytu, seniai girdėtu, bet visuomet labai laukimu treneriu Jonu Kazlausku. Neblogai Kęstai, ar ne? Labai geras svečias. Ir pradėkime nuo svarbiausios informacijos apie Žalgirio Unix mačą. Keitas Langfordas. Žais ar ne žais? Kazanės Unix, man atrodo, iki galo bando paslėpti šitą faktą ir žaidžia tam tikras gaudynės, liepinės, gal tai pavadinkime, bet nepamirškime, kad tai buvo ir prieš pirmąjį mačą gruodį Kaune, kai irgi buvo kalbų, kad galbūt jis nežais, galbūt traumuotas yra, bet jisai pasirodė aikštė, pelnė 26 taškus, mes žinome, kuo visą tai baigėsi. Minus 8 taškai, Unixas išsivežė pergalę iš Kauno tuo metu. Kviečiame pasižiūrėti, kaip vyko pirmosios rungtynės, kai Unixas pavogė kalėdas iš Žalgirio. Pirmasis rungtynės Kaune, kurios ir tuomet buvo ypač svarbios abiem komandoms, svajojant apie vietą atkrintamosiose varžybose, sėkmingai pradėjo Unixo krepšininkai. Po Evgenijaus Voronovo tikslaus metimo besibaigiant pirmam ketvirčiui pirmavo 7 taškais. Tačiau Brokas Motumas taiklių tritaškių tuoj pat sušvelnino atsilikimą. Paulius Jankūnas smeigė dar vieną tritaškį ir Žalgirio komanda, karštai palaikoma šventiškai nusiteikusių aistruolių, persvėrė rezultatą savo naudai. Paulius Jankūnas su 21 tašku buvo rezultatyviausias Žalgirio žaidėjas. Kitas Langfordas neleido aikštės šeimininkams atitrūkti ir besibaigiant antram ketvirčiui tritaškių išlygino rezultatą. O po jo perdavimo Kvinas Kolumas vėl išvedė Unixą į priekį 43-41. Lygi kova tęsiasi ir antroje dalyje. Po krepšių vienas paliktas Latavijus Williamsas vėl atstatė lygybę 54-54. Bet likusių poros minučių atkarpa įspūdingai sužaidė Žalgiris, susikrovė net 11 taškų persvarą. Atrodė pergalė, visai arti. Bet tuomet darbo ėmėsi Kazanės samdomas žudikas kitas Langfordas. Iš viso rezultatyviausias Eurolygos žaidėjas tą vakarą pelnė 26 taškus. 24 surinko Artiomas Parachovskis. Kvino Kolumo sąskaitoje 15 taškų. Paskutinį ketvirtį net 19 taškų persvarą laimėjusi Unix šventė pergalę 88-80. Kaip paaiškėjo dabar, tas laimėjimas Unixui nieko nelėmė, komanda jau nepateks į atkrintamąsias varžybas. Tačiau Žalgiriui ta išsprūdusi pergalė dabar būtų labai reikalinga. Eurolygos diena šiandien turi ypatingą svečią. Treneris Jonas Kazlauskas, buvęs Lietuvos rinktinės ir Kauno Žalgirio treneris, garbėjom jūs matyti. Treneris, žinome, kad pastaruoju metu esat užimtas, nukai, tenisą žaidžiate. Kas dar yra jūsų, ką dar veikiate, ko mes nežinome? Tai jūs gerai informuoti, jūs daug ką žinote. Yra daug visokių tokių sričių, kurių nebuvo anksčiau. Paprasčiausia tai, kai sakau, kadangi buvau labai užimtas visą laiką ir užaugo mano dukros be didesnės mano pagalbos, ačiū savo žmonai, tai dabar aš turiu tą duoklę atiduoti, aš padedu dukrom auginti anūkus. Žalgirio žaidimas kokį šį sezoną palieka? Gerą įspūdį, labai gerą. Pirmiausia, man patinka aktyvi gynyba. Aš visą laiką buvau tos gynybos šalininkas ir galvoju, kad jeigu aktyviai nesiginsi, nebus stabilumo. Jie ginasi aktyviai, jie nebijo varžovo pusėje surizikuoti, sudvigubinti, jie nebijo užatakuoti pick and roll, jie nebijo rotuoti, yra daug įvairių dalykų, ką jie daro, jie pagal įvairių žaidėjus ginasi pick and roll, tai per apačią, tai per viršų, tai dvigubina, tai visokių dalykų, taip kad tas įvairumas, ta agresyvi gynyba, norėtųsi, kad ir kitos komandos Lietuvos
imtų iš jų pavyzdį ir gintųsi, juk vis dėlto pasakyti, kad mes turim daug aukštų tokių vidurio polėjų, ten 2-15 aukštesnį, nejudrių, taip nėra. Taip kad čia žingsnis turėtų būti ir kitom komandom Žalgirio pasimokyti. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, jie labai pagreitino žaidimą. Man jų perėjimas ir varžovo pusė, tas patinka. Man patinka greitis, kaip jie atlieka derinius. Taip kad čia yra tie pliusai, ką mes šiandieną matome jų žaidime. Kiek jūsų akimis iš tų pliusų, sakykime, taip yra Šarūno Jasikevičiaus įtakos, jo žaidimo pojūčio? Nu, be abejo, nes tai yra pirmiausia ir trenerio idėjos ir jo darbas. Aš galvoju, kad pirmiausia jis, jo trenerių štabas dirba labai gerai ir dėl ko mes matom tą rezultatą. Kuris žalgirietis jums kol kas palieka didžiausią įspūdį, galbūt nesitikėjote šio tokio žaidimo šį sezoną? Nu, sunku pasakyti. Aš galbūt apie jaunolius pasakysiu. Lukas šį sezoną aiškiai kitoks negu buvo praeitą sezoną. Daug kas čia bando kažkaip suvesti, ot, kodėl Luko nebuvo rinktinėje. Gudru dabar taip sakyt, kai matom jį tokį. Rinktinė mes kvietėm ne pagal šį sezoną, mes kvietėm pagal praeitą sezoną. Kuo aš džiaugiuosi? Džiaugiuosi, kad jo ambicijos paėmė viršų. Nes mes daug išbandėm jaunų žaidėjų į žaidėjo pozicijoje ir nesulaukėm to. Ir jo buvo žaidime toks sėdimas kažkoks ir galvom, va, dar vieną pabandėm. Liktai bandė užsikabinti ir vėl nieko gero. Džiaugiuosi, kad jisai tobulėja ir šį sezoną rodo visiškai kitą žaidimą. Nu, ir daug kitų. Ulanovas, pavyzdžiui, save išnaudoja labai produktyviai. Vėlgi aš kalbu apie tos, kurių nebuvo rinktiniai, kurie pretenduoja rinktinę. Aišku, jo pozicijoje labai rinktiniai buvo tvirti žaidėjai. Tiek Mačiulis, Kuzminskas. Gal net stipriausia pozicija? Nu, viena iš stipriausių. Jeigu paimsim rinktiniai šiandieną, ten penktą, ketvirtą, trečią pozicijos yra tokios pakankamai stiprios, labai geri žaidėjai. Taip kad bet ta prasme, ką jis pagerino, nuo jo negalima atsitraukti, jis pataiko, jis na, su jėga gerai pacentruoja, kada reikia, jie žaidžia kaip toks vidurio polėjas ir neblogai ginasi. Ir Žalgiriui, kada jisai gali susikeisti su ketvirtos pozicijos žaidėjų, esant reikalų, netgi su penktos pozicijos, kada jie žaidžia žemesnę sudėtim, taip kad tai palengvina jų gynyboje daug sprendimų jiem. O grįžtant prie Luko, ko jis kitoks šiemet negu buvo praeitą sezoną, kai buvo gal sėdės? Pasakysiu, į ką jis turi daugiau dar atkreipdėmėsio, tai kūryboje kurti situacijos ir daugiau išnaudoti ir kitus žaidėjus. Matote, jis šiemet labai gerai atsiskleidė kaip atakuojantį žaidėjas, bet kada suvažiuoja rinktinė, kada yra daug labai gerų žaidėjų, sakykime, šiai dienai dar stipresnių už jį, reikia, kad ir pas juos kamuolys būtų, kad ir jie atakuotų, kad jiem būtų sudaromos progos atakuoti, kad matytų juos daugiau. Tai vat jis dar turi pridėti šitoj srity. Legionieriai, jų Žalgiris turi šiemet visai neblogų. Kaip jūs manote, ar pasiteisina vat tokia vat taktika žaidėjų rinkoje, kokia yra priėmę Žalgiris? Be abejo, labai didelis darbas turi būti atliekamas ne tiek vyr trenerio, kiek ir aplinkui, kas vyksta. Ir aš didžiausius komplimentus įsakau dar plius Žalgirio vadybai, kas pateikia trenerių pasiūlymus, tos visą kitą, ką. Ir paskui trenerio jau išsirinkimas tas ar kitas žaidėjas. Čia vėlgi buvo pradžioj po vienų kitų pralaimėjimų ar kažko ten, legionieriai tokie, nokie. Jie yra tokie, kokie yra. Ir aš džiaugiuosi, kad šiai dienai jie auga su komanda ir labai stipriai padeda ir prigesino tas visas kalbas, kurios buvo pradžioj. Mato, čia yra labai slidus dalykas. Tu gali ir neblogai įsirinkti legionierių, bet gali būti daug šalutinių poveikių, jie gali nepritapti prie komandos. Ir gali būti atvirkščiai, žiūrėk, ras kažkas iššauna. Aš galvoju, kad pavyzdžiui, tas pats Andersonas, jeigu paimsim kokį davė postumį Žalgirėje ir kaip padėjo Žalgiriui, visiškai kitokščiai. Šiandieną yra Turkijos klube. Ir čia ne vienas, ir tas pats Sonny Vimsas, ir daug galima būtų pasakoti apie kitus žaidėjus. Įdomus dalykas, kad Žalgiris šį sezoną iš esmės nekeitė sudėties, ar ne? Tik Vytenis Lipkevičius po šio sezono pradžioje išvažiavo iš komandos.
palyginus, tarkim, Lietuvos rytas, kuris pastoviai keičia žaidėjus. Ar tai reiškia, kad tas stabilumas ir šlifavimas tai yra gerai. Tai yra gerai. Ir bendrai, mes Lietuvoje pripratę, kad mes vat, gaunam kažkokius žaidėjus, su jais dirbam, sunkiai dirbam, per treniruotės dirbam, kad galutiniam rezultate būtų kažkas tai. Ir tai pripratę aš, kada pradėjau dirbti kitose komandose, tik taip po kažkurio laiko susigaudžiau, kad, o, bračia, ašgi galiu keisti, galiu tą atleisti, galiu tą paimti. Aš galvoju, kad šiai dienai Žalgiriui svarbiausia sudėtis, norint gerų rezultatų, tai kokie, nežinau, 7-8 žaidėjai turi tikrai likti, gal daugiau, čia jau jie matyti, čia ne man matyti, ir ten vieną kitą koreguoti, lipant tais laipteliais į viršų. Jeigu nebus stabilumo, nebus nieko. Gali kažkur kažką. Jūs pamenat, futbolo komandą pabandė Kataras įsigyti. Prisipirko žvaigždžių, pažaidė vieną sezoną ir nieko nebeliko. Reikia auginti savus, turi savi būti, po to prie jų lipdyti, kur kokia pozicija, kur ką trūksta. Tai vėlgi čia, grįžtant prie to paties, jūs jau pamanėjat Lietuvos rytą, vėlgi pliusą Žalgirio vadybui, man labai gaila, bet turiu pasakyti, kad norėčiau, kad dėl Lietuvos krepšinio, kad Vilniaus komanda, Lietuvos rytas, sudarytų daug didesnę konkurenciją Žalgiriui. Jau pakilo Lietkabelis, Utena, pastoviai neblogai žaidžia Neptūnas ir įkanda vienas kitas rungtynės, ten viskas gerai. Rytas turėtų sudaryti didesnę konkurenciją Žalgiriui, tada Lietuvos krepšinė vėl viskas būtų labai labai šaunu. Kalbant apie tą patį stabilumą, turbūt Paulius Jankūnas galima statyti kaip pavyzdį. Ar matėt sąsajų tarp, nežinau, Jankūną ar San Antonijaus Spurs, kur niekas netikė, kad jis dar gali taip gerai žaisti kiekvienas sezonas, išvengiant, bet jo karjeros sudėlis artėja. Paulius Jankūnas. Taip, bet San Antonijaus San Antonijaus Spurs kaip stabilumo pavyzdys, kur žmonės netikė, kad jie dar kitą sezoną bus tokie konkuruojantis. Jankūnas atrodo, kuo toliau, to geriau žaisti. Kaip Timas Duncanas turbūt labai. Labai geras pavyzdys. Labai geras pavyzdys, labai geras treneris. Žaidėjų brandulys pastovi tas pats ilgą laiką, pakeičiant vieną kitą, kai vat dabar Duncanas išėjo Aldridge'ą pasiėmė ir pratina prie komandos ir jie vėl garantuoju, kad išaus kažkur kažkada tai lygiai taip pat vat ir Žalgiris. Aš galvoju, kad jie turi stengtis būtiniausių būdų išlaikyti pagrindinius lietuvius. O paskui jau ten žiūrėti, kas prie to. Pažiūrėkit pavyzdys, CSKA žaidėjai pagrindas ten, tai Rusai geriausiai jie nesikeičia. Pažiūrėkite Realą, pagrindas ten kažkiek jie, per daug jie nesikeičia. Pasikeitė daugiau Barcelonų, kur dabar Barcelona. Pasikeitė daugiau Makabi, kur dabar Makabi. Jiem reikia vėl surasti tuos žaidėjus, prie ko kažką lipdyti. Antanas Kavaliauskas, jo žaidimas dabar kažkiek banguoja, ar Žalgiris turėtų jį išlaikyti? Matot, mes tų lietuvių irgi turim, ką turim. Jeigu mes galvojam, kad Antanas Kavaliauskas dominuos Eurolygoje, tai taip nebus. Bet aš kaip tokį nuo suliuko kylantį, kaip momentais padedantį centrą, tai aš jį labai aukštai vertinu ir jis daro tai, ką reikia. Mes jeigu vien žiūrėsim iš Eurolygos pusės, tai yra vienas dalykas, bet žiūrėkit, jis Lietuvos krepšiniais dominuoja šiai dienai. Kalbant apie tą patį stabilumą. Jeigu jis dominuot, atsiprašau, Eurolygai, tai jis turbūt turbūt šiai dienai. O tęsiant apie stabilumą, tam stabilumui turbūt bus labai svarbi Šarūno Jasikevičiaus figūra. Jis liks Žalgiryje ar neliks. Kokia būtų jūsų prognozė, nes jam tikrai pasiūlymų netrūks, nes jau netrūko dar net nebaigus žaidėjo karjeros, jam jau siūlė tarp trenerių. Nu, man čia sunku pasakyti, čia. Vėlgi Žalgirio vadybininkų klausimas, kurie dirba pakankamai, galvoju, gerai, tikrai. Pliusai Pauliui Motiejūnui pirmiausia. Nežinau, čia vėlgi kaip Žalgiris spręs, kokie bus prioritetai, kokios galimybės finansinės, taip toliau, ką siūlys vėl tie didieji klubai. Sunku man prognozuoti. Ar matote? Bet tai yra gerai. Jeigu trenerį kviečia, tai reiškia yra gerai. Jis reiškia auga, jisai geras treneris ir taip toliau. Kauno Žalgiris dabar yra dar vis tebesivaiko savo svajonę dėl Eurolygos ketvirtfinalio, kur jau seniai, labai seniai nebuvo. Liko 5 rungtynės, kalbama, kad galbūt užtektų 4 pergalių. Kaip jūs vertinat Kauno Žalgirio šansus?
Pagrindinis dalykas, ką šiandieną Žalgiris pasiekė, tai tai, kad jis yra konkurencingas. Tai yra man pats svarbiausias dalykas. Šiandieną Žalgiris žaidžia su Barcelona, CSKA, niekas negali prognozuoti, kad pažais ir praloš. Tu nežinai, kaip baigsis rungtynės. Čia yra svarbiausia. Dabar augti su tuo, kas pasiekta ir žengti sekančius žingsnius, tai vat yra dabartinė Žalgirio užduotis. Dabar jis pasieks tą ketvirtfinalį, nepasieks ne tiek, man svarbu. Man svarbu, kai jis konkurencingas, kad atvažiavę grandą jo bijosi. Čia yra svarbiausia. Tam žaidimą, aišku, spalvų suteikė Šarūnas Jasikevičius. Gerai pažįstat Šarą ir kaip žaidėjo, kaip asmenybė. Ko galbūt jūs nustebino ir jisai šį sezoną, jau nuo pat vasaros dirbdamas su komanda, klijuodamas pagal save? Nu, jis gerai supranta krepšinį. Jisai dirbęs pas gerus trenerius. Jis žino, ką reikia daryti, nes jo gyvenime tai jau buvo. Tai jam suteikė to lengvesnio įsiliejimo į trenerių ratą. Man patiko, kad Žalgiris pradėjo kalbėti apie teisėjavimą. Man tai labiausiai patiko. Aš visada skaitau, kad reikia kalbėti apie tai. Supranta, dabar krepšinis yra toks, kad laimė ten taškų ar pralaimė vieni lūzeriai, kiti nugalėtojai. O juk vieno taško skirtumas. Dabar aš negalvoju, kad treneris ar ten koks žaidėjas priekabiauja dėl vieno ar kito švilpuko. Nu, taip nėra. Bet kada yra tendencija vienas situacijas pradėti vienaip, teisėjauti kitas situacijas kitaip, o apie tai reikia kalbėti, reikia nebijoti. Ir Žalgiris nebijo, kalba. Pliusas, kad pasirodė internete momentai Žalgirio rungtynių, kur irgi pasižiūrėkit, kaip ten yra. Visą tai vertinu labai teigiamai ir senai tą reikia daryti. Dabar teisėjai sako, čia žmogiškasis faktorius. Bet žmogau, tu nulėmi likimus, tu nulėmi komandų likimus, žaidėjų likimus, trenerių likimus, galų galia už tai tu gauni atlyginimą. Niekas nepuola tavęs, dar kartą sakau, visi supranta, visi klysta po vieno kito švilpuko, bet kad tendencijos nebūtų. Ir Žalgiris privertė save gerbti. Man tai patinka. Ačiū už dėmesį, treneriui. Ačiū, kad apsilankėte irgi. Sėkmės. Dėkui jums. O dabar pasiklausykite, ką apie būsimas rungtynės kalbėjo Kauno Žalgirio treneris Šarūnas Jasikevičius. Kazanės Unix pralaimėjo 8 Eurolygos rungtynės iš eilės ir murkdosi turnyro lentelės dugne. Kai rusai nebeturi vilčių patekti į ketvirtfinalį, Lietuvos čempionus nuo svajonės skiria 3 pergalės. Ir Žalgiris savo nebegali leisti išvaistyti progos taip, kaip Kaune. Apie tai kalba ir komandos vyriausiasis treneris Šarūnas Jasikevičius. Vis dėlto svarbiausia yra, kiek aš galvoju, žaisti kuo greičiau, nes jie nori žaisti lėčiau ir jie ant pozicinio krepšinio yra labiau patyrę, labiau gudresni ir taip toliau. Intensyvumas, kamuoliai atkovoti labai svarbu bus, reikia dominuoti lentą, galvoju. Tada Kaune net 50 taškų kartu pelnė Keito Langfordo ir Artiomo Parachovskio duetas. Amerikietis vidutiniškai pelno po 22 taškus ir renka po 23 naudingumo balo. Jis yra rezultatyviausias ir naudingiausias Eurolygos žaidėjas. Reikia ženkliai numušti jų numerius. Ypač polimo Kaune prieš mus įmetė 88 taškus, taip kad su tokia gynyba negalim tikėtis pergalės. Iš kitos pusės esam tikrai geresnė komanda, negu buvom tada Kaune. Tai tiek. Renaldas Seibutis prieš rungtynes pripažino, kad nežinia iki pat rungtynių dėl Keito Langfordo žaidimo ar nežaidimo šiek tiek apsunkino žalgiriečių pasirengimą netrukus prasidėsiančioms rungtynėms. Matėte dar vieną Šarūno Jasikevičiaus spaudos konferenciją ir turbūt jau seniai tos Žalgirio spaudos konferencijos buvo tokios įdomios, ar ne? Nes Šaras kiekvienai iš jų suteikė spalvų, pavyzdžiui, po praėjusių rungtynių su Atėnų Panathinaikos komanda, Šaras spaudos konferencijoje auklėjo sirgalius, kurie, pritarsiu, negarbingai nušvilpinėjo Antaną Kavaliauską, kad ir kaip jam sunkiai sekėsi, kad ir kaip koks sunkus tas jo debiutinis sezonas Eurolygoje, bet nušvilpti savo žaidėją prie lygaus žaidimo yra labai keistas reiškinys. Ar pačiam yra tekę matyti kažkokių, girdėti panašių atvejų? Aš prisimenu
praeitus metus, kai irgi Brokas Motumas strigo Kauno Žalgirį, pirmas sezonas tikrai buvo sudėtingas ir pasitaikydavo, kad Žalgirio sirgaliai kartais juokdavosi arba ironiškai palydėdavo plojimais kažkokį jo nevykusį epizodą. Ir mes visi žinome, kuo Brokas Motumas tapo šį sezoną. Visai kitas žaidėjas, labai naudingas Žalgiriui. Manau, kad Antano kelyje irgi dar visi taškai tikrai nesudėti, mes žinome, koks Antanas yra kovingas. Tikriausiai būtų neteisinga jį kažkaip tai smerkti ar kaltinti, juo labiau, kad jis atiduoda visas jėgas. Mes tai matome, mes tai žinome iš jo istorijos, kaip jisai yra atvykęs į Lietuvos rinktinę iš Amerikos labai greitai per trumpą laiką, kai to reikėjo Lietuvai. Ir tikimės, kad Kauno Žalgiris irgi dar įmes ne vieną svarbų dvitaškį ar galbūt net ir tritaškį. Mes kviečiame pasižiūrėti reportažą apie Antaną Kavaliauską. Čia tau ne Kibiro taurė. Per kažkurias Eurolygos rungtynes Antanui Kavaliauskui šaukė supykęs Kauno Žalgirio sirgalius. Buvęs Vilniaus Lietuvos ryto kapitonas dar nerado kelio į žalia Žalgirio gerbėjų širdis. Kavaliauskas yra labiausiai kritikuojama žalgirietis Kaune, bet vidurio polėje Žalgirio arenoje globoja Šarūno Jasikevičiaus skydas. Pulinys pratrūko praėjusiose Žalgirio rungtynėse su Atėnų Panathinaiku. Neramumai tribūnose kilo dar pirmajame kelnyje, kai minutės ir 54 sekundžių atkarpai ant parketo pasirodęs centras sužaidė nesėkmingai ir buvo sugražintas atgal ant suolo. Būry Žalgirio gerbėjų ėmė švilpti ant Vilniečio ir džiaugsmingai plojo, kai Šaras jį keitė Pauliumi Jankūnu. Kavaliauskas į aikštę grįžo trečiojo kėlinio viduryje. Po dar vieno neryžtingo jo sprendimo dalis ir galių pradėjo piktintis. Jasikevičius buvo susitelkęs į įvykius aikštėje, bet negalėjo negirdėti nepasitenkinusio aistruolių šūksnių. Po mačo Šarūnas Jasikevičius rėžė. Kalbant apie mūsų fanus, jei jie nori reikšti pretenzijas kažkuriems mūsų žaidėjams, jiems geriau neateiti. Tai nėra fanai, o kažkokie. Kavaliauskas buvo bene nekenčiamiausia Žalgirio sirgalių taikinys Lietuvos ryte, todėl vien tai, kad Paulius Motiejūnas praėjusią vasarą apvilko barzdočių žalia apranga, nesuminkštino žaliai baltų sirgalių armijos širdžių. Jas suminkštintų sėkmingesnis Antano Kavaliausko žaidimas. Šį sezoną Eurolygoje vidutiniškai žaisdamas po 12 minučių jis renka po 5 taškus, atkovoja po 2,5 kamolio ir renka po 4 naudingumo balus. Statistika, kurios iš bėdos užtektų atsarginiam centrui, tačiau kalbame apie vieną daugiausiai uždirbančių žaidėjų Lietuvoje. Per sezoną Kavaliauskas gauna maždaug 300 tūkstančių eurų atlyginimą. Tačiau švilpti ant saviškio yra didesnė nuodėmė, nei dar prieš rungtynių baigti išeiti iš arenos ir parodyti nepagarbą komandai. Ne kiekvienas treneris būtų užsipuolęs sirgalius, kurie mėgsta didžiuotis esą geriausiai Europoje. Šarūnas Jasikevičius taip pat turėjo gauti iš Antano Kavaliausko papildomų karmos taškų, kadangi treneris neliko abejingas ir užstojo savo žaidėją. Taip elgėsi pavyzdiniai, į priekį einančių komandų treneriai. Kas žino, gal toks Šaro elgesys įkvėps Antaną Kavaliauską? Žalgirio sirgaliai turės būti kantrus su centru, o Šarūnas Jasikevičius pats dar turės rasti būdų, kaip Eurolygoje karčiai debiutavusiam 32 metų krepšininkui rasti vietą Žalgirio schemose. Nes Antano sutartis galioja ir kitą sezoną. Jau visai netrukus kelsimės į Kazanę, į Kazanės krepšinio halę, kurios lankai labai gerai pažįstami vienam iš žalgiriečių. Artūras Milaknis praėjusį sezoną žaidė Rusijoje, Kazanės Unix, ir tai buvo jo vienintelis legionieriaus sezonas užsienyje. Palyginkime Artūrą Milaknį iki Unix, kai žaidė Žalgirėje, ir po to sunkaus sezono Rusijoje. Kuris Artūras Milaknis tau, Kęstai, pasirodė geresnis? Vis dėlto prieš 2 metus, man atrodo, mes matėm truputį greitesnį Artūrą Milaknį. Jisai tuo metu, jeigu neklystų, vasarą praleido labai produktyviai ir smarkiai pastiprino tą savo pirmąjį žingsnį. Jisai tam, kad verštusi galbūt ne su kamoliu, bet greičiau lystų iš užtvaros. Ir tai jam padėdavo, tikrai tą sezoną jisai buvo nuostabus, ar ne. Galbūt dabar jisai nebėra toks eiklus ir toks greitas, bet jo tritaškiai niekur nedingo. Mes visi žinome, kad kai Artūras Milaknis pataiko tritaškius, Žalgiris dažniausia laimi. Tokia yra statistika, ar ne. Tikimės, kad šį vakarą irgi Artūro tritaškiai pravers labai Žalgiriui ir kviečiame pasižiūrėti reportažą apie Artūrą Milaknį. Artūras Milaknis turėjo žaisti Kazanėje ir šį sezoną, tačiau chaosas Unix vadovybėje ir Jevgenijaus Pašutino žaidimo schemos pastumėjo lietuvį sugrįžti namo. Šiaip ne taip, išsipančiojęs iš Rusijos klubo, Milas su Žalgiriu sudarė 3 metų 600 tūkstančių eurų vertės sutartį. Per sezoną žalgirietis uždirba 2 mažiau nei Kazanėje, apie 200 tūkstančių eurų.
Įdomu, kad nors pastarasis sezonas Žalgiryje snaiperiui ir neblizga, jis yra sėkmingesnis net nei pernykštis Kazanėje. Eurolygoje jis šį sezoną per 21 minutę pelno po 7,5 taško ir renka po 5 naudingumo balus. Pavyzdžiui, pernai Europos taurėje, silpnesnio rango turnyre, jis per 20 minučių įmesdavo beveik 7 taškus ir rinkdavo beveik po 4 naudingumo balus. Nors Milaknio tritaškių pataikymas šį sezoną yra antras mažiausias per 6 sezonus Eurolygoje, jis vis tiek geresnis nei praėjusį sezoną Unix komandoje, kai pataikymas siekia 37%. Neatsitiktinai, po sezono Rusijoje Milaknis nuvyko į Lietuvos rinktinės stovyklą, bet ten šaudė pro šalį ir nepateko į olimpinį dvyliktuką. Man tai buvo pirmasis sezonas už Lietuvos ribų, todėl tai buvo nauja patirtis. Kai išvažiuoji į svetimą šalį, esi ten su legionieriaus statusu, todėl automatiškai iš tavęs tikimasi daugiau. Kita šalis, kita kultūra, viskas susideda. Reikėjo pačiam prie visko prisitaikyti. Užsienyje niekas prie tavęs nesitaiko. Dar prieš pirmąją akistatą su Unix 24 sek pasakojo Artūras Milaknis. Atrodo, kad Milaknis vis dar bando prisitaikyti. Nors žaidžia savoje Žalgirio arenoje, šį sezoną namuose tik 2 kartus pasiekė 2-ženklę taškų žymą. O jo tritaškiai, kaip rodo statistika, yra gyvybiškai svarbu Žalgiriui. Žalgiriečiai šį sezoną Eurolygoje per 25 rungtynes iškovojo 11 pergalių. 6 pergalę Žalgiris pasiekė tada, kai Milaknis pataikė bent 3 tritaškius. Po 3 jo tolimų metimų pralaimėjimų baigėsi tik 2 žaliai-baltų susitikimai – Madride su Real ir Maskvoje su CSKA, kur grandai vargo iki paskutinių sekundžių. Kaip Žalgiriai į priekį stumė Milo tritaškiai, pamatėme praėjusią savaitę, kai Lietuvos čempionai namuose paguldė Atėnų Panathinaiką, o snaiperis pataikė 3 tritaškius iš 6. Bent 7 Kazanės krepšinio halėje Milas buvo įleidęs į Maskvos CSKA krepšį. Tų tritaškių labai reikės ir šį vakarą. Ir mėgstamiausia Eurolygos dienos rubrika Eurolygos komandų vadovams jau taip tradiciškai sutapo, kad kiekvienas Žalgirio varžovas, apie kurį mes šnekame, turi neįlinį bosą. Ar ne? Žalgiris turėjo Vladimiro Romanovo krūvą, kitų komandų irgi turi neįlinių veikėjų ir Kazanės Unix komandoje tai yra Rusas Jevgenijus Bogučiovas. Pačiam yra tekę girdėti tokią anekdotinę situaciją, nežinau, kiek tai yra legenda, kiek realybė, kad berods prieš atsakingas rungtynės, rungtynių išvakarėse, svečiuose. Kas paprastai pagal normalią praktiką yra po treniruotės vakarinės žaidėjai vedami į restoraną, į viešbutį, kurie pavakarieniauja, atsistato ir eina miegoti. Tai Unixo vakarienė atrodė maždaug taip, aš nesu tikras, ar ten buvo stiklainis su raugintais agurkais, gal dar buvo gėrimų kažkokių? Ne, dėl gėrimų sabėjočių, bet dėl galbūt buvo lašinukas ar dar kažką, bet tiesiog po treniruotės susirinkė rūbinę, persirinkti. Žaidėjai pamatė tenais tą, sakykim, taip potelę mini su raugintais agurkais ir galbūt su ta visa mėsa. Ir amerikiečiai buvo apakę, kiti fotografavo, nes tai yra neįlinis pokštas. O Rusijos krepšininkai, Unix atstovaujantys rusai, pribėgo prie stiklainio ir jau darėsi vakarienę, nežinojo, kad visiems turbūt neužteks. Kokių kitokių istorijų tau teko kesti girdėti apie Bogučiovą? Iš tikrųjų, neseniai skaičiau Rusijos spaudoje irgi jo platų interviu. Jo buvo paklausta, kaip jis formuoja Unix biudžetą. Žinome, kad Bogučiovas yra buvęs Tatarstano nacionalinio banko valdybos pirmininkas. Iš Tatarstanas yra kaip Šveicarija, jie turi ne vieną banką ir tie bankai įprastai remia Kazanės Unix ir klubą. Pats Bogačiovas tą remimo schemą nubraižė tokių anekdotų, jis pasakojo taip. Gruzino klausė, iš kur pas tave pinigai, gruzinas atsako, iš spintelės. Kas įdeda tos pinigus į spintelę? Žmona įdeda. Iš kur žmona gauna pinigų? Aš duodu. Iš kur tu gauni pinigų? Iš spintelės. Tokia yra įdomi Kazanės Unix irgi vadovo schema. Teko kalbėtis irgi su Antanu Sireika, prieš tai labai įdomiai pakalbėjo apie Jevgenijų Bogačiovą. Jisai sakė, kad tai žmogus valdovas ir mes kviečiame pasižiūrėti reportažą apie Kazanės Unix ir jų bosą. 18 metų Kazanės komandai vadovaujantis bankininkas Jevgenijus Bogačiovas yra svarbiausias Unix finansinis donoras. Buvęs Tatarstano nacionalinio banko valdybos pirmininkas iki šiol turi įtakos Tatarstano bankams, kurie daugiausiai prisidėjo, kad vienas stipriausių ekonomiškai Rusijos regionų turėtų ir vienas stipriausių šalies krepšinio komandų. Nuo 2003 metų, kai laimėjo Šiaurės Europos krepšinio lygą, iki šiol Unix gali didžiuotis stabilumu.
Netokia dažna savybė Rusijos sporte ar ekonomikoje. Būrys lietuvių svariai prisidėjo prie Unix istorijos. Unix aprangą yra vilkėję Aurelijus Žukauskas, Saulius Štombergas, broliai Lavrinovičiai, Artūras Milaknis, treneriais dirbę Gintaras Krapikas ir Valdemaras Chomičius. Taip pat Antanas Reika, kuris po karjeros etapo Kauno Žalgiryje, paskui du sezonus treniravo Kazanės klubą. Bogačiovas ypač mylėjo lietuvius. Manau, kad ir mane jis pakvietė su mintimi, jog atvešiu daugiau lietuvių. Jis ypač mėgo Saulių Štombergą. 24 sek pasakojo Antanas Reika. Trenerio teigimu, Bogačiovas yra tikras klubo valdovas. Unix bosas per varžybas nebūdavo prie komandos, bet per savo pagalbininkus mėgdavo perduoti linkėjimus ar raginimus komandai net ir per rungtynių pertrauką. Būdavo, kai Bogačiovas pats su apranga pasirodydavo salėje. Kartais nutraukdavo treniruotę, kad galėtų paspausti ranką. Kartais išliedavo apmaudą dėl teisėjų. Jei komandai sekdavosi, Unix bankininkas skirdavo premijas, tačiau už pralaimėjimus grėsdavo finansinės baudos. Tatarstane gyvena beveik 4 milijonai gyventojų, bet Bogačiovas mėgdavo Antanui Sireikai pabrėžti, kad pagal bendrą regiono biudžetą Tatarstanas 5 kartus lenkia Lietuvą. Unix klubas yra bandęs privilioti į Kazanę ir dar vieną lietuvį – Joną Kazlauską. Tiesa, šis patrauklaus pasiūlymo atsisakė. Tokia buvo Eurolygos diena šiandien. Pasiruošimas Žalgirio ir Unix rungtynėms baigtas. Kviečiame 24 sek skaitytojus sekti rungtynės Žalgiris Unix mūsų portale. Taip pat po jų pateiksime Šarūno Jasikevičiaus komentarą ir kitą, aišku, svarbiausią informaciją. Taip pat pokalbis apie Joną Kazlauską, tai nebuvo visas pokalbis su Jonu Kazlausku. Taip pat tekstus apie jo mintis, apie Lietuvos rinktinę, apie tą patį Žalgirį, apie trenerio karjerą. Kviečiame skaityti kitomis dienomis ir tiek buvo šiandien. O mes linkime jums geros savaitgalio pradžios ir tikimės, kad Kauno Žalgiris šį vakarą pradės irgi gerai, pergalė labai reikalinga, juos ir linkime Kauno Žalgiriui. Daugeliu lietuvių Kaunas turi ypatingą prasmę. Juos vienija krepšinis, emocijos, pergalės, euforija, žalia spalva, mano komanda. Ar tu tarp jų? Praleisk nė akimirkos.